Sure. Check. Thank you.
I suppose. Ne rytoj, o po 3-4 dienų.
kam darau, tai tam būtų man ryšio toks gavosi, aš paskaičiau ir dar
Thank you.
Thank you.
Thank you.
nežinau. Aš galvau, kada žmonės apsimetinė ir su tavim bendrauja nenorėdami bendrauti. Jau klausia. Aš einam, Thank you.
šansų. Bet ne eisė, kad jis
mano, kad aš daug pasitindu. Neinu namo dar valandžiukė pasinaudžiu. Ir darbo turi darbą. Thank you.
vienas ar du.
studio, ma... How can you help? Thank you.
Thank you.
une caméra. Ja, precis, det var det jag menade. Det var jättefint. Thank you.
Там же какой-то у вас есть друг, который пришел на клинику в вашу Tai va, tai žodžiu, aš tada parašiu, kad gabėlę mes šitos sąskaitos tikrai nemokėsime. Ta prasme, nežinau, ką darykit. Tipo, tada man jūs tas skambina, aš tai prašumėjai.
bakalaurą, tipo, aš norėjau atsisėti savaitę. Incredibles.